Sveikas. Labas. O pašariukų biškį? Ir dėmesio. Dėmesio. Šiandien paleisime konkursą. 2 kg matrikso jauko, karšinio jauko ir 2 pakiai Special River jauko. 2, 3, 4, 5 kg kažkam iš jūsų atiteks ir bus išsiųsti. Ką reikia padaryti? Reikia užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanalą, parašyti komentare on hook, aišku, paspausti laiką ir sekančioje laidoje apie feederį paskelbsiu nugalėtoją. Taigi, nesnaudžiam, rašom, prenumeruojam kanalą, o mes varom maišytis jaukų, kažką pabandysim iš šitų ir prie vandens. Taigi susimaišom jaukus. Esame prie atmatos. Labai keistas pavadinimas. Upė. Vanduo pasimatavau 13 laipsnių. Tai toks nei per šaltas, nei per šiltas. Ir šiandien naudosiu juodą seriją matrikso iš tubertinio. Tai pabandom atplėšti šį pakį labai gerai užpakuoti. Tai. Taip, mes turim tokį jauką jau paruoštą su pastančinais, kurie yra skęstantis. Ir labai smulkus jaukas, tamsus. Ir labai toks įdomus, toks linksaldumo kvapas. Matysim, vanduo nėra visai šaltas, tai manau turėtų sueiti. Šiukšlės išsimetam, nepaliekam prie vandens. Ir pradžiai paimsim pirmą drėkinimą. Gal pusę litro, gal daugiau. Paskeisim su vandeniu pirmą drėkinimą, antrą su aroma. Pirmas drėkinimas, ką tik pramaišiau ir jis jau truputį limpa, bet vanduo susigers, bus sausas. Taigi, antrą drėkinimą irgi parodysiu, kaip supilu aromą. Taigi, einam darbo vietos ruoštis, dar antrą drėkinimą paskui parodysim. Ką tik turėjom jūrą vietoje atmatos. Aš čia praplaukė tokią bandūrą. Tai žiauriai čia bus ne visą platformą man nunešė. Žodžiu, reikės kažkaip saugotis jos, kad nenuneštų bangos. Taigi žiūrėkit, mūsų jaukas dabar ruošėmės visą įrangą pabrinko. Ir jisai tapo sausas. Na, jisai nebekimbavo, kaip pirmai skibo. Taigi dabar žiauriai kvepia. Toks labai įdomus, nežinau, kas per kvapas iš tikrųjų, bet toks malonus nusiai. O, karamelė.
jau visą. 2,50 čia galvos praskiestas. Vėl dabar kimba. Ir dabar vėl dar matuosios dugną, skanuosios. Žiūrėsiu. Ir vėl, kokiu mano 15-20 minučių vėl jisai pastovės, tada matysim. Kiek gal dedrekinti reikės, bet matysiu kaip srovė, ar stipri, ar ne. Bet taip matosi, kad neturėtų būti stiprios. Tai matysim, kiek dar dedrekinti, ar labai tokį sunku jauką. Tai matysim eigoj. Pradedu šertis, jaukas, antro, to trečio drekinimo nedariau, labai gerai kimba. Tai dabar sumetu 5 šeryklas, be jokių gyvų, matysiu paskui kas atsilieps, greitai 5 sumetu į tašką, taškas 35 metrai. Pradžiu pasidariau 30, skanavaus dugną, labai toks tas reliefas, akmenukų lygtis kažko yra, bet ant 30 truputį paneša, lyg kažkur užstringa, tai toks jausmas, kad yra brovkė, ir pasidariau 35, truputį toliau, kad už brovkės gaudyčiau. Tai bus matyti, jeigu niekas neatsilieps, nežinau, galbūt tolinsius. Kaip minėjau, esam atmatoj. Tikslo žuvies norisi karšio, bet iš tikrųjų kas kips tas, tą gaudysim. Labai nesiakcentuosiu. Pažiūrėsim, ką atmata mums padovano šiandien. Praeita žvejyba skirti vytėjai buvo gan nebloga, bet oras nepalyginsiu šiandien. Saulė šviečia, sėdžiu kaip ponas, deginos tiesiog. Šeryklas 115 gramų. Gražius kibimas ant mišlinukų. Tokia žuvis lyg tai sėdi. Kojytė pirma. Kibimo reikia išlaukti. Tai 2-3 minutės. Nu, standartinė kuoja. Praeitą kartą kirvytėje dedant kukurūzą buvo, kad užkipdavo truputį stambesnė kuoja. Galvoju, tą patį padarysiu dabar. Dėsim kukurūziuką ir dzikiuką. Kabliukas labai mažas.
Va. Bandom. Galbūt kelis kukurūzus įmesiu. Nebus blogiau. Jau kojytė. Žodžiu, ant jauko stojasi puikiai koja. Dėjau sliekas. Slieka vis kažkaip slieka numuždavo. Kol uždėsiu matiliuką ant matiliuką lakoja. Bam, ir yra. Bet standartinis kojas. Ant sliekučių. Kol kas tik kojas. Stambesnio nieko ateina, plakio nėra. Ant ziko niekas neima. Tai kol kas matyliukas arba sliekai. Taip, kojų balius. Kojytė ant matyliuko. Taip, iki šiol tik tais kojus. Ar dedi gyvų, ar nededi, jokio skirtumo koja, bet jinai nedažna. Vat nesuprantu dėl ko, kad jinai nedažna. Buvau pasitolinęs į 48 metrus. Tai neša 100 gramų. Grįžau truputį arčiau į 38 grįžau iš 48, o pradžioj, kur gaučiau, tai buvo 36. O tai tas netoli atstumas, tai truputį toliau nei pačioj pradžioj gaudžiau. Matysim dabar. Vėl koja pirmas žuvis iš to taško. Kad norėtųsi didesnių kojų, bet ir tai neblogai. Kokia pasiutus. O, čia didesnė. Vo. Gal būsiu atradęs atstumą. Nu. Truputį didesnis. Delnas už delną didesnis. Ir va užmeti. Kelios. Žinau, minutė gal išlaukimas, gal ne tiek. Ir va iš to taško antra žuvis. Labai priešinas. Nu, didesnė ne prieš tai, bet tai žiauriai priešinas. Delno dydžio. Na, tokia smagu ir traukti. Kaip priešinis. Kotas labai gerai perduoda viską. Gražios kojytės. Koja. Ant ilgesnio pavadžio.
Big Fish'as šiandien. Realiai net kavos neturiu kada atsigert. Kibimas po kibimo kojų. Nu, žiauriai, jaukas pastatė kojas, tai patiko. Kojite. Ką einam link pabaigos, jau kova, nieko nebliko iš 2 kg. Daug metimų, daug masalų keitimo. Ir šiandien karaliavo kuoja. Tai jaukas grinai pastatė tašką kuoja. Jokios kitos žuvies nebuvo. Nei plakio jokio, nieko, nei karšiuko, vienas ešerys. Tai super, esu patenkintas, tikrai jaukas padarė. Reiškia, kuojas galima tikrai su juo žvejot. Nežinau, karpiau sliekų, karpiau ir musės lervų truput, ir matyliaus dėjau karpiau, bet rezultatai tie patys. Kuoja ir kas svarbiausia, kuoja kibo nepastoviai, masalą reikėjo keisti, reikia keisti ir tarsi kimbant vieno masalo nebekimba, keiti kitą, pradeda kipti ant kito. Tai irgi bandžiau slieko, išlaukinėti ant slieko, galbūt karši, bet nieko, karšis netėjo, nežinau, čia kaimynas gaudo netoli, bet irgi nemačiau, kai jis trauktų. Tai realiai neaišku, čia situacija šiandien, kas nors pagavo, nepagavo. Kas pagavot, džiaugiuosi už jūs. Tai vat, va. Tokia kuoja, tai mažesnė, tai didesnė šiandien kimba. Tai vat, kas norit patraukt kuoju. Šiaip visai smagi žuvis. Dar noriu primint, kad paleidom konkursą. Nepamirškit rašyt komentaruose on hook. Ir iš visų tų komentarų išrinksim vieną laimingą į sekančioje laidoje. Laida bus irgi apie feederį. Tai kai išleisim video apie feederį vėl ir ten bus išpaskelbtas nugalėtojas, kuris laimės. Čia kažkur įdėsiu nuotrauką visą krūvą jaukų, tai yra 4 pakiai. Paskutiniai akordai mano jaukas visai baigėsi, gal dar kelis metimus išeis padaryti. Gal su tuščia šėrykla, kelias žuvis bandysiu, dar noriu pagauti. Ir pažiūrėsim, ką pagavom, paleisim žuvį ir važiuosim namo. Dar pabaigai vienas pastebėjimas. Baigėsi man dabar jaukas ir mėtau su tuščia šėrykla. Ir o, turiu kibimą, bet tie kibimai, žodžiu, vėl pikta kuoja.
Bet tie kibimai tokie ilgiau išlaukti reikia. Ir nes kuo jie mėgsta tokią dulkę, debesį jauko ir kai meti be jauko, jinai daug ilgiau ieško masalo. Tai ir baigiam su šia žuvim savo žvejybą. Nuskrido paskutinė žuvis. Nu žodžiu, taip pat taip paleisim, tai tegu reina. Na štai tiek šiandien mano laimikis. Neįspūdingas, bet vis tiek laimikis. Ir šiokia tokia praktika. Ką paleidžiam ir susitiksim kitose žvejybose.